dabar sunku pasakyti, kas yra sutarta, realiai yra įstatymo projektai registruoti, jeigu opozicija manys, kad reikia palaikyti balsuos. Įvairiai girdim informaciją, vieną kartą jie sako, kad jie palaikys, kita vėlgi girdim abejonės kažkokias tai, bet įstatymo projektai, kuriuos parašė ir registravo Seimo nariai, jie suderinti su vyriausybėje turėtų būti priimti. Ruošiamės balsuoti už. Aš manau, kad galbūt per tą laiką opozicija pamatė, kad vis dėlto visuomeniai toks elgesys, kokio ėmėsi opozicija, kada neskaičiuojant jokių resursų yra teikiami pasiūlymai, kurie neturi net loginio paaiškinimo, jie vis dėlto yra tokia desperacijos ir galbūt netgi kenkimo požymio veiksmai ir visuomenė tą aiškiai viešoje erdvėje išsakė ir Facebook'os ir taip toliau. Tai jeigu šiandien palaikys tos siūlymus, kuriuos teikia valdyti daugumą, tokia atveju bus supratę, kad taip kaip elgesi yra nesakinga. Ir kalbėti apie opozicijos turimų ir su kaina reguliavimu, nesitikėt, kad bus panašus scenarius? Negaliu atsakyti tą klausimą, matysim balsuojant. Bet po laiko... Nežinau. Bet reiktų kaina reguliavimu? Yra ypatingai klausimas, kuris susijęs su apsaugos priemonėmis, su spekuliacijos apsaugos priemonėmis. Aš kiek žinau, kai kuriuose šalyse netgi yra baudžiama atsakomybė už spekuliaciją apsaugos priemonėmis, tai mūsų noras, kad vyriausybė turėtų instrumentus reguliuoti kainas, yra logiškas. Aš manau, kad jis aktualus bet kuriuo atveju tam, kad mes turėtumėm šitą instrumentą, jo galbūt nebereiks šiuo atveju, nes jau pasirodė prekyboje ir tikriausiai tuoj pasiūla viršis paklausą, tai taps nebeaktualu Lietuvoj, bet iš principo mes galim prieiti, kada tai, kokia kita krizė, kada reiks reaguoti ir galbūt visai netų priemonių trūks, kitų kažkurių priemonių ir vėlgi vyriausybė turės instrumentą. Įstatymas būtų reikalingas, išneka tik apie karantino sąlygas.